Taip atsitiko, kad dar mano karjeros pradžioje pradėdamas aš dėstyti visai kitame universitete, tapome su Rimantu Plungė bendradarbiais. Vėliau Rimantas Plungė buvo katedros vedėjas ir aš buvau jo darbuotojas. Ir mes tada tiesiog bendradarbiaudami ir mąstydami apie bendrus kūrybinius projektus, kūrybinius edukacinius kartu su studentais, net tarptautiniam lygmenyje projektus pradėjom bendradarbiauti ir labai ryškiai. Na ir kai mūsų karjera nusitęsė link Kauno ir mes pradėjome dirbti į Vytauto didžiojo universitete, tai na, didžioji dalis meninių kažkokių tai kūrybos variantų, kurie pasirodo Kaune ar už Kauno, tai yra bendras studentų ir mūsų parodas, medijų festivalis. Ir netgi mūsų Rimanto Plungės ir mano ir dar kelių kolegų parodas tiesiog tapo tokia neišvengiama kasdienybė. Kaip po kolegą aš tikrai galiu atsiliepti labai puikiai, tai yra žmogus, kuris labai puikiai moka komunikuoti, labai puikiai valdo situaciją, strateguoja kolektyvą ir iš tikro džiugu turėti tokį vadovą, kurio dėka viskas tarsi gražiai juda bėgiais į priekį, ar ne? Įdomi tokia situacija, kur yra panaši ir mano ir daugelio šio laikinių žmonių, kada tu valdai keletą medijų, keletą kūrybos ryčių ir tuo pačiu tu puikiai esi susipažinęs su tam tikro, tai yra šio laikmečio teorija ir ją gali valdyti arba netgi taikyti meninius kūrybos procesus. Tai ir man tas Plungė iš tikro yra socialinių mokslų daktaras ir tuo pačiu jis yra meno kūrėjas. Visi nuo seno jį žino kaip tapytoja ir man džiugu, kad kartais jis grįžta į tapybą ir ją plėtoja, bet dar įdomiau matyti, kai jo tapybos kūrybiniai principai yra perkeliami į fotografiją arba į video kūrybą. Tai iš tikrųjų visą tai jungiasi, nuo savęs nepabėgs ir jis nepabėga nuo savęs, nuo savo požiūrio į pasaulį, jungdamas skirtingose kūrybos rytise. Dar būdamas 3 metų amžiaus, aš žinojau, kad aš tapsiu menininku. Ir tas nusiteikimas, jis tikrai niekada nepasikeitė ir taip jau gyvenime atsitiko, kad tikrai menus man teko studijuoti 13 metų. Apibūdinti savo profesijos labai tiksliai negalėčiau. Aš sakyčiau taip, kad savo gyvenimiškas patirtis, kurios yra susijusios su menu, šiuo metu dalinuosi su jaunesniais savo kolegomis, kurie taip pat turi puikių idėjų ir tiesiog, sakyčiau, pradeda gyvenimo kelią. Dirbti universitete yra didelė privilegija, kadangi tu patinki į terpę, kuri yra labai dinamiška. Žmonės, kurie įstoja studijuoti universitete, nebesimoko daugybės dalykų. Nes žinių kaupimas nebėra savitikslis veiksmas. Tai, ką studentai nuveikia studijuodami universitete, yra gerokai daugiau. Jie puikiai suvokia, kaip savo patirtis galės taikyti vėliau savo kūrybiniam keliui. Visiškai nesvarbu, kokį kūrybinį kelią surastų tas žmogus. Įvairiausių naujų sprendimų, netradicinių sprendimų suradimas ir įgyvendinimas yra tai, ko studentai iš tikrųjų mokosi šiuolaikinėse ūkdymo įstaigose, universitetuose. Ir būti tokiam dinamiškam procese yra tikrai labai įdomu. Dėstant, stažuojantis įvairiuose užsienio universitetuose, po truputį susidomėjau medijomis, gal ne medijomis apskritai, kaip tokius sudėtingų reiškinių, bet kaip, sakysim, tam tikra vyraujančia komunikavimo priemonė, kuri yra ne viena kryptė, bet daugia kryptė, užmezga ryšį. Man pats priimtiniausias kelias tai yra koledžinis kelias. Iš esmės tai yra laiko skaidimas, erdvės skaidimas ir tam tikra idėjų fragmentacija. Laikas, erdvė ir asmeniniai požiūriai, pergyvenimai yra patys svarbiausi, nepriklausomai to, tai būtų fotografijos, tapybos ar video darbas. Mane kaip žmogo įkvėpė ir manau, kad paskutiniu metu sukurti kūriniai būtent yra šitos simbiozės dalykas. Kaip kūrėjas ir menininkas iš tikrųjų esu labai eklektiškas. Tikrai pritarčiau tom idėjom, kad kiekvienas kūrinio kūrimas yra tam tikras meninis tyrimas.
Jeigu anksčiau mokslininkai sakydavo, kad mokslas yra racionalus dalykas, menas yra iracionalus, dabar jau matyti, kad tyrimų gali būti patys įvairiausi racionalumo lygmenis. Ir labai dažnai mažiau racionalūs tyrimai yra kur kas svarbesni, nes jie išsprendžia žmonijai kylančias sudėtingas problemas. Remdamasis tokiomis idėjomis, tikrai galiu pasakyti, kad kiekvienam kūrybiniam uždaviniui išspręsti turi surasti ir techniką, ir technologiją, ir pritaikyti ją praktikoje. Netikiu jokiais šabloniškais sprendimais. Svarbiausia yra idėjos raiška ir tinkamų priemonių suradimas tą idėją išreikšti.